Naktį išlenda visokia fauna. Kekšės, pedikai, transai, narkašai, puskvaišiai, pamišėliai ir panašus. Vieną dieną smarkus lietus visą tą mėšlą nuplaus nuo gatvių. Bybės bus. Vėl sėdė. Tą raudoną mygtuką paspaus. Nespaudžiu. Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Savaitės pradžia buvo tokia. Tęskime. Galvoju, turiu nusiųsti laišką bičiuliui kažkur į Kanadą. Turi klausimų šiokių tokių. Tai pateiksiu jam atsakymą. Hello, Riko. Rise and shine. I show you something. This here, this here, this. Another side. This. Here. This. Here. I show you how to fit on motorbike. Watch this in this hole. Come here. Or this in this hole. This is for you forward controls. Who is not? I don't know. But here is hole for you. Thank you, cameraman. Now, to the box. This for safety. One more. This, I don't know, maybe will be better. And this, present. Ready to send. I need your name, surname, telephone number, and full address. Kameroj stovi dvi kėdės, vienas stalas. Pareigūno rankoje smilksta storas cigaras. Įtariamasis surakintas, po akim fanaras. Faras galvoja, gal čia jau finalas. Įtariamasis slidus kaip žaltys. Gavau oro filtro dangtį. Antrantį ranką rangosi kaip ungurys. Prašo parūkyt snukis ištinės sunkus seilės ryt. Komisaras jau pradeda pykt. Geras faras, blogas faras. Geras duoda parūkyt, pizdai negeras. Geras faras, tas komisaras. Būna pisa bobas, būna daužom haris. Jau trečią dieną jo įtariamasis dreba vieno žvilgsnio jo. Kaži ar nereikės visko perdaryti, nes jau matosi, kad čia tarpas biški didesnis.
Tai gal ir čia kažkas kitaip. Prisidėkim, ką turim ir pažiūrėkim, ar kažkas atitinka ar ne. Skudurėlis užtvirtinimui. Biškai per mažai. Nu, tarkim, nejudės. O tai kur dabar esu viską pasidėjęs? Reiks izoliacijos. Kažkaip taip. Kita detalė. Žodžiu, proporcijos, dydis, viskas tinka. Čia kažkas pabėgo. Nesuprantu kodėl. Bet gal čia tai buvau numatęs? Prisidėjo. Tarpai, aišku, čia bile kokį dabar, bet dėl bendro vaizdo. Čia atsiras irgi skylė, įsidės grotelės. Susukus vairą čia lieka 1 milimetras, tai reiškia, biškį čia sumažinsim, kad liktų daugiau vietos. Na va toks bendras vaizdas. Tai dabar reikia sėsti prie kompiuterio ir viską pabaigti, visą brėžinį. Padaryti skylės, visus tvirtinimus, viską. Na ir dar šiaip tai čia toks kampas nepatinka man, toks biškiai iššokęs. Reikia prileisti ir čia ką nors gražaus padaryti. Tai šiandien planas damušti šitą ir dėt spausdinti viską. Jungiam kompiuterį. Nu čia dabar. Išlindo pirštas. Trumpa pamokėlė, kaip paslėpti išlindus į pirštą kojiniai. Nuėmama kojinė. Opa. Ir uždedame ant kitos kojos. Tada dadam. Opa. Biškį užlenkiam ir nesimato. Puikiai. Nedėkokit už patarimą. Gerai čia pavariau. Pertrauka. Man atrodo, tą nieko blogo aš nepadariau. Su draugais į gimtadienį pas mamą nuėjau. Čia žmonės pusina šoka, dainuoja, žolę vartoja, alaus degtinės, kokailį, be perstojo miksuoja. Nepilnametis didžėjas priešais mane ant stalo nugertų vyno butelius krečuoja. 15-kinės mane kėlės ant scenos, užsilipę savo lėsas, žmonės demonstruoja. Žmonių netikėtai tokia pupa, tik kol nustebau, aš pirmą kartą tokią pamačiau, trinau akis, galvoju, gal jos meluoja. Nemeluoja ir flirtuoja, man ranka moja. Prašau barmeno, jis man kokteilį miksuoja. Gavau dovanų. Pabarškino į duris ir pabėgo. Bailiai. Bet be cukraus. Puikiai. Delnai prakaituoja, aš stabdau, jį neatstoja, žvilgsnių rankomis mane terrorizuoja, į tamsų kambarį mane veda, aš nedvėjoju. Tiesa, kol tu pasielgiai negražiai, nepilnametė, aš dar kur tavo pinigai, nesumokėsiu, aš tave į teismą paduosiu, nebūk kvailas, nesilaužyk, susitarkim, gražiuoju. Grįžau po atsigaivinimo pertraukėlės ir žiūriu.
štai čia reik nuimti, nes liesis į rėmą ir štai čia reikia išimti, nes ten laidai eina. Kušys laidų yra. Tai įtariu šitus pakoregavimus padarau ir bus viskas. Supjaustyt, gręžti skylės jau esu numatęs, pasidaręs. Ir dedam spausdinti. Spausdinti. Tai reiškia, kad jau galima užkaisti printerį. Ir uždėjau spausdinti. Ten matome viršutinėme ekrane, kaip vyksta procesas, o čia matome, kas gavosi. Spausdinys bus va toks. Nors bendrai ne. Jis bus štai toks. Nors vėlgi ne. Jis bus toks, koks bus. Vat kai bus, tada ir pamatysim. Čia vyksta procesas. Spausdins 2 paras, tai dar rytoj aš jo dar nematysiu. O ryt. O kai pamatysiu, parodysiu ir jums. Per tą laiką gal nueiti į apačią pažiūrėti, kas ten vyksta. Irish cappuccino. Labai malonu. Cappuccino su cukrum. Dėkoju, ponas Mantai. Bet man įdomu, kodėl tų motociklų čia tiek daug tamsoje stovi. Matau lem. Mes važiuojame į Beach Bike Festą, reiškia. Wow. Šitas ištrauktas iš sandėlio. Ir matau, į valtį nežiūrėkime, bet matau narvą. Suprantu, kur link viskas čia linksta. Tai kaip visi supratome, važiuosime prie jūros. Į baikerių suvažiavimą. Tai susitiksim ten turbūt, jeigu atvyksite. Gavau iškvietimą žemyn. Kažkas kažkur netinka, kažkas užsideda, tai kitas neužsideda, arba jeigu tas užsideda, tai kitas neužsideda. Tai nuspręsti. Taigi, kai užsideda šitas, tai neužsideda šitas. Bet kai užsideda šitas, tada neužsideda šitas. Kažkokiu būdu reikia išspręsti, kad užsidėtų abudu. Šis daiktas yra liniuotė. Tiksliai pamatuota, tokiam aukštį stovi krešbaras. Labai gerai išlinkęs, viską labai tiksliai rodo. Krešbaras tokio diametro, reiškia, reikia pjauti čia. Tas varžtas ten prisisuks ten. Žodžiu, šūdas gaunas. Išpjoviau. Bet
intuityviai jaučiu, kad supisau gerą daiktą. Trečiasis apipjaustymas. Tikimybė, kad supisau visiškai didelė. Pirmai tiko, dabar jau ne. Nu įdomiai. Reiškiasi grubiai 3 cm nuėmimo. Tiek. Nu bet ar tikrai? Kad įkristų. Paskutinis kartas, nes nebus daugiau iš ko ką daryti. Panašiai čia viskas. Jeigu dabar taip nuimu, bet dar daugiau nuimti. Debilizmas. Nu debilizmas. Su visais aš čia dabar kalbu. Nu gerai, dar paskutinį kartą pataisau. Nori pjauti? Jo, aš čia tiek pripjaušiu, vagidukai. Ai, tu jau? Jo. Pamečiau skaičių, bet turbūt 5 bandymas. Didėja tikimybė, kad tiks. Pradingo tikimybė, kad sutis gali iki galo. Reikia šitą. Tinka, bet dar truputį liečia. Tai reiškia, Kad rytojus bus nebloga diena. tai reiškia, kad Jeigu palendricą suteptum iš vidinės pusės, gautųsi šoninė. šeštas bandymas ir tiks. Ble, dabar kaip nesupisus čia ko nors. Bandymas numeris 6. Bandymas numeris 6. Sėkmingas. O čia kažkas tai kniso smegenis. Eik, tu čia niekas nesigaus. Nesigaus niekas, ką tu čia vargsti. Štai, pažiūrėkite. Puikiai atrodo. Tuom ir baikim.